Automobilių nuomos įmonės turėtų ne tik įsivesti alkoblokus, bet ir neleisti už vairavimą neblaiviems kartą jau baustiems asmenims sėsti už vairo. Esą tokius duomenis būtų galima gauti iš vidaus reikalų ministerijos. Apie tai kalbėtasi susisiekimo ministro ir automobilių nuomą užsiimančių verslininkų susitikime. Kalbant apie būsimus sprendimo būdus, tai yra begalė skirtingų priemonių, vėlgi analizuojamės užsienio patirtį, kas yra pritaikyta užsienio rinkose, ką galima būtų pasiskolinti, galbūt yra kažkokie kiti sprendimo būdai, ką nutarėme, kad yra vėlgi reikalingas kompleksinis sprendimas, kuris padėtų užkirsti kelią, kad tokios nelaimės ateityje nepasikartotų. Verslininkai tikina, kad dėl pokyčių jau derasi. Be to, susisiekimo ministras prakalbo ir apie tai, kad alkoblokų reikia ne tik automobilių nuomos automobiliuose, bet ir tarpmiestinėme transporte. Mes ruošdami įstatymo pataisą dėl alkoblokų įvedimo, aišku, diskutuosim ne tik apie laikinos nuomos įmonės, kurios tokios kaip CTB, manome praplėsti šį ratą ir užmestinio keleivių vežimo transportui, tam transportui, kuris veža vaikus. Kad reikia pokyčių, susizgripta po skaudžios nelaimės savaitgalį, kuomet nuomojamo automobilio vairuotojas girtas sukėlė avariją, per kurią žuvo jauna mergina. Tikslių datų, kuomet sulauksime pokyčių, esą dar pasakyti negalima, mat reikia išspręsti daug teisinių klausimų. Tik tai kompleksinių priemonių pagalba galima suvaldyti tą procesą na, ir minimalizuoti tas grėsmės, kurios kyla neblaiviems vairuotojams dalyvaujant teisme. Vėlgi to paties prašome ir verslo, kuris suteikia galimybės įsinuomoti tą transporto priemonę, ne, kad na, rizikos būtų minimalizuotos. Po skaudžios nelaimės, kuomet dėl girto vairuotojo kaltė žuvo jauna mergina, politikai nesustojo diskutuoti, ką daryti, kad girti vairuotojai už vairo nebesėstų. Valstiečių lyderis Ramūnas Karbauskis mano, kad geriausia problema išspręstų 0 promilės toleranciją visiems vairuotojams. Mano asmeninė nuomonė, tas sprendimas galėtų būti paveikus, jis galėtų duoti labai greitą rezultatą. Tik tai galbūt aš siūlyčiau šiuo atveju netaikyti, sakykime, pirmą kartą žmogui sulaikus, sakykime, su viršius 0 promilių, jokių finansinių sankcijų, tai galbūt įspėjimas ir tokiu atveju matyti ir tarptų žmonių, kurie turi kitą nuomonę šito klausimu, nekiltų ypatingų pasipiktinimų. Sunku pasakyti, šiam momentui reikia vėlgi pasižiūrėti užsienio praktiką ar ne, ir kalbėti apie promilių galbūt mažinimą, galbūt geriau negu apie tą promilių didinimą, ne, kuomet buvo kalbama. Tokiu momentu, bet kokiu atveju alkoholio vartojimas ir automobilio vairavimas yra du nesuderinami dalykai. Tačiau tam nepritarė premjeras. Pokyčius atsargiai vertina ir policijos pareigūnai. 0 promilių tolerancija vairuotojams yra vienas iš vyriausybės planų. Aš nemanau, kad tai tikrai bus ta priemonė, kuri galėtų kardinaliai pakeisti situaciją. Buvo ir baudžiamoji atsakomybė įvesta, matom, nepasiekėtų tokių rezultatų, kurių tikėjomės. Tai diskutuoti galime, bet reikia labai pasverti. Karbauskis sako, kad šios iniciatyvos Seime pats neregistruosintis, paliks sprendimą vyriausybei. Premjeras sako, pokyčius reikėtų įvesti atsargiai, pirmiau išanalizavus kitų šalių patirtis.